Sveiki visi! Išvažiuojame į naują kelionę aplankyti Brastų iš Safari Brastų žemėlapio. Šiandien keliausime nuo Skaudvilės link Kelmės. Maršruto ilgis 120 km ir susideda iš 18 brastų. Bet ar pavyks visur suspėti? Pažiūrėsime. Dar galim tiesiai važiuoti, nes prožas matau. Prožas aš irgi matau. Varom. Spastai kokie ūkininko pakėlė. Čia kelias yra. Su pirma pradėkim nuo to, mes keliais važiuojam. Kaip slidu. Atvykom? Atvykom. Apžiūrėkim, ką čia rasime. Kanalas per Brastą. Mes atvažiuojam apžiūrėti Brastų tam, kad jums nereiktų. Bet karukas nevažiuojam. Nu, Oi, tikrai tai. Manau, kad čia mūsų komentatoriai su bulka pravažiuotų. Oi, čia drąsiai su Ceškė 234. Brasta numeris 41. Čia? Prašom, čia nevažiuoti, nes čia Brasta nėra kelio dalis. Nėra ir nėra čia kaip pravažiuoti. Ir čia atrodo, kad kokie 2 metriukai gylio. Tai sėdam ir važiuojam iki Brastos, kur yra kelio dalis ir apsisuksim. Bet labai gražus vaizdai. Na, čia lengva įkalnė, nieko sudėtingo. Antras bėgis, palietintojas, visi varomi. Turėtume užvažiuoti. Garantuoju, kad neįkilsim. Garantuotai įkilsim. 100% neįkilsim. Ir biškį greičio. Power and speed. Tu, žiūrėk, tą mašiną tikrai daug geriau, ką pačiu negu aš įsivaizdavau. Lengviau nebūna. Gerai. Elektronika. Čia tas filtras net neveikia, tiesiog veikia placebo efektą principą. Ne, biškį lėčiau važiuojam, žinok. Važiuojam keliu, jeigu nesimata. Kas daugiausia, kad apsisukus čia reiks grįžti. O, žiūrėk, ir Brastą. Panašu į Brastą. Metas išlipti ir apsižvalgyti. Na, pirms. Nes turi atsarginius batus. 2. Atodrėkis užnešė išvažiavimą. Bet čia bet kuriuo atveju reikia šokti man į Britkelnes į pažiūrėti, kas daros. Dabar visą laimę net. Einu ten, kur... Čia, žinok, įlūšiu, nes aš čia pradaužiau lengvai. Čia, kad įlūšiu, dar nieko tokio. O, kūrų! Nieko tokio. Nieko tokio, kad čia įlūšiu. Ai. Kaip šalta. Šioje laidoje matysite. Lauk, netemp, tik tai palaikyk man. Ui, O, viskas, ačiū. Eilinį kartą. Važiuojam, pasižiūrim, įsigastam, išvažiuojam. Linkstam link to, kad pažiūrim ar apsisukam. Kanalas kada nors per Brastą. Gal persivadinsim apsisukom. Tai žinai, atrodo kaip kas, kaip Brastų kelininkas. Oranžinė striukė. Tai iš dalies taip ir yra. Wow. Nu ir viskas, pasiekėm tą ribą, kur jau tikrai nebevažiuočiau. Jeigu apsėm iki pilvo, tam tikrą zoną reiškia ačiū ne. O čia dar gilėjom ir gilėjom. Mano Britkelnė jau ribo. Ačiū. Brasta 40. Palieku jums. Upėse vis dar daug vandens
Kai tikrinau Meteo LT parodymus, Šešuvėje rodė 1,7 metro, o Kražantėje 1,5 metro vandens. Šiek tiek apsunkintos sąlygos pervažiuoti brastas, bet mėginsime rasti bent vieną įveikiamą vietą. Brastų žemėlapio nuorodą galite rasti video aprašyme. Taip pat pridėsiu nuorodą į šios dienos maršrutą. 120 km įveikti per vieną trumpą žiemos dieną nėra lengva, bet jei man nepavyktų, tikiu, kad jums tikrai pavyks. Važiuojam tokiais siaurais, kur šlaitai iš šono yra ir provežas, tai labai džiaugiuosi, kad provežas yra. Nežinau, visai atrodo įveikiama. Brasta numeris 42. Ten. Ne kelio dalis, nepravažiuojama, nerekomenduoju čia atvažiuoti. Trumpam sustojame aplankyti pakabinamo tilto Varlokyje virš Šešuvio upės. Pats jaukiausias punktas. O kaip mūsų tėvai eidavo į mokyklą. Kaip su motociklais važiuojančiais. Čia gegužinės vykdavo. Tai gal patai. Tiltas per upę, pavadinimu upė. Jo. Reikia sakyti, tiesiog tiltas per upę. Tiltas per upę. Aš noriu namo, ačiū. Gerai, tęsiam seriją, privažiavau, pamačiau ir nuvažiavau brastą numeris 82. Gal kažkada ir buvo brasta, dabar tiesiog nieko nebeliko. Ten toliau dar yra viena brasta 83, kai upės lankas baigęs, bet tiksliau buvus brasta. Nieko čia nebėra. Kelias, privažiavimas gal tik būtų įdomus, bet kažkieno valdos. Gal šį kartą nesugadinkim laukų. Čia power and speed. Ne, čia lėtai ir tiksliai. Bet čia sakau, kad vežiai pravažiuota dar tas provežas. Ką tik duonos nusipirko žmonės. Nu, komentarai apie nepravažiuojamą dalį. Lengvai pravažiuojama kelio dalis, tik tai Su tanku. 3 metrai gylio griovys, kad niekas nevažiuotų. Bet pagal žemėlapius čia yra kelias. Tai ką darys? Kažkam nepatinka žmonės, taigi turėsim apsisukti, kaip labiausiai mėgstam. Dabar galim greičiau važiuoti brastą būdą. Kažkas labai čia vargsta grįždamas namo kasdien. Su savo siaurais ratukais. Gerai, kad įšalas, nes nesugadinsim kelio labiau. Šiandien kažkas įėjo po kitą vietą. Paklaus, ar gilu? Vis dar keliu važiuojam. Brasta iš Brastų žemėlapio numeris 107A. Čia yra pravažiuojama brasta, kelio dalis. Tik dabar klausimas, kiek to vandens yra. Dar matosi, kad krante suneštas kalnas. Na, reikės įt apžiūrėti. Jeigu vandens metras, galėsim bandyti, bet panašu, kad gali būti gerokai daugiau. O vieta tai, puikiai. Rekomenduoju. Palaukit pavasario atodrėkio, kai sukils vanduo ir važiuokit bandyti savo jėgų.
Žodžiu, pamatavom taip preliminariai, kad gerokai virš 1 metro. Tai tęsim savo tradicijas, atvažiavom, pažiūrėjom ir apsisukę išvažiuojam. Štai bus norinčių čia kažkam atvažiuoti, žinosit, kad tokia vieta yra. Gyventojų nebėra. Viskas gerai, vis dar keliu važiuojam. Matau. Beldžias kažkas. Visą laimę kažkas kelia pravalė. Ir medžiai nupjauti. Mes tik iki upės. Paskui reikės apsisukus grįžti per šitą nuostabią vietą. Brasta numeris 79. Kelio dalis pravažiuojama, bet nedavažiuojama. Nebent turite daug benzino, benzapjūklą ir laiko. Ir daug laiko. Nesibaigia. Va, yra pažymėta. Žemėlapį kelias yra, net matau, provežas. Vos iki netrodai. Tak. Ledą, ne? Aha. Gerai, kad neįlūžom. Įlūžom galę. Gal takšinu. Būtų jokinga užklimtant tas lygios vietas ant ledą. Nežinau, ką reikėtų daryti čia. Su kirviu ledą kapuoti. O, žiūrėk, pravažiuojant. Tai žinoma, čia keliu važiuojame. Mes važiuojame tik Lietuvos Respublikos patvirtintais maršrutais. Mes įstatymus laužom niekada. Tik ledą. Mes esam geri vyrukai. Mes tik ledą laužom. Leidą. Čia didelių ratų provežas. Didelių ratų gatvė čia vadina. Tik ryvyrių važinėt, žinom. Bet taip kaip mes miestiečiai. Mažą miestietišką mašinytę atvažiavom čia. Nieka nenustebėsi. Tik tai 6 cilindrų. Ir baigiam apvažiavimą apvažiuoti. Stabdom. Nestoj. Matai, gerai pagreitis. Čia būtų universitete. Brasta numeris 88. Vandens nemažai, bet gali būt, kad nėra baisiai gilu. Bet kuriuo atveju reikės
Reikės nuo tiltelio pasimatuoti gylį ir bus aišku, kas čia daros. Bet šita brasta yra kelio dalis, pravažiuojama, tik neaišku, ar šiandien pravažiuojama. O čia kaip tik dugnui pasidėt. Šuona jau. Gražios kopos, sustumtos vandens. Gerai, kad slenkčiau ne vieną mašiną. Tas yra pliusas. Nu gerai, reikia šokti į botus, pažiūrėti, ką čia turim. Normaliai. Visą laiką tas panerims gazdina. Ateik arčiau. Palauk, dar reikia apsiprasti. Čia visą upę jau pradėjau šaldžino. Per visą gylį. Nelabai išeina eiti. Norisi prasivalyti ledą, kad nestriktume upės viduryje. Vien kirviu prasivalyti kelią nelengva, todėl atsinešiau ir elektrinį pjūklą. Nėra tai blogai. Svarbiausia variklis nebe upiai. Man rodos, kad pas tavęs bulvės užvirė gale. Kas? Bulvės užvirė. O, kaip gražiai pakibom. Bet ant ledo. Ką čia pasakyti, kai išsitraukti su gervės lenkščia praktiškai nebebūtų. Reikėtų gal pasakyti, jeigu išsitraukti su gervės. Bagažinė. Nu, ten, kur burbuliuoja. Labai gerai, kad ledas įstoja, ne? Nu, bus lengviau praslys. Pračiuoš. Tave kai tempi šoną, tavo rats taip šitas va links, tai nežinau, ar čia gerai, nėra gerai. Gerai, reikia tą medžią ieškoti. Gervė visai gerai traukia. Man patiko, suteikia biškį vilties. Bet tas rats linkstant šoną nepridėjo galių. Nepatiko, ne? O. O, dabar durelės atsidarys.
pradėti, gal būčiau iššokęs. Nu ir ką, vėl ieškom, kur gervę kabinti. Savo eigiai Fordui. Dujos, benzinas, elektra. Tik ant benzino neveikia. Yes, grįžim namo. Pavyko. Važiavom, apžiūrėjom ir apsisukom. Įveikėme Šešuvės upę aukštupyje. Saulė beveik nusileido, nusprendėme, kad atėjo laikas trumpinti maršruto ilgį ir mažinti lankomų brastų skaičių. Žiemos vidurys ir lauke to jau bus juoda naktis. Priekyje mūsų laukia brastos per Kražantę, o joje vandens beveik 1,5 metro. Įsiglostysi mašiną. Brasta numeris 68. Ačiū ne šiandien. Jinai yra kelio dalis, ji yra pravažiuojama, naudojama, bet šiandien vandens daugiau nei Fordo, tai paliksiu jums. Tęsim savo tradicijas, atvažiavau, pamačiau ir apsisukau. Oi, šlapia. Žodžiu, net nesugebu prie upės krantą prieiti. Keista matyti Kražantė tokia pilna vandens, nes dažniausiai joj būna vos 40-30 cm. Bet šiuo metu Kražantė pavasariška. Easy. A tavęs reikia grįžti? Būtų gerai visai. Nepraeisi čia? Ne, nerizikuosi, žinok. Grįžtu pasiimti operatorių ir važiuosime į Šiaulius. Viso maršruto įveikti nepavyko. Maršrutas įveikiamus. Būtinai reikės grįžti prie Kražantės upės, kai vandens lygis nukris. Žiema įsibėgėja, jei vėl neprasidės atodrėkis, aplankysime visas Kražantės brastas, kurių yra nemažai ir dauguma pravažiuojama kelio dalis. Šiandienai tiek, ate.